Šiam komandos žaidimas, kai tu tris kėlinius mes laikėmės apylygiai, bet aišku, šiuo momentu neturim pajėgumų kaip ir žaisti lygiai su Juventus su keturis kėlinius, ką parodė ketvirtas kėlinis, kad kurie žaidė kažkiek tai pavargo ir atsispindi protokolė, nes jų atsarginiai žaidėjai metė 302 taškus, mūsų 12, tai nuo solo mes praktiškai pagalbos neturim šiuo momentu. Aišku, ir man liūdina klaidų skaičius, kvailų klaidų skaityčiau, kažkur tai vidurio aikštelės kamalio praradimai, kur mes turėtumėm greitą padaryti, o kvailos klaidos atiduodam priešininkui ir priešininkas padaro. Bet aišku, viskas, sako, atsimušė šiandien ketvirtą kėlinį. Čiaunsi Kolinsas šiandien labai silpnai atrodė. Pergyvena, kad draugas Kolinsas išvažiavo. Nežinau, visi žino dabar nepaslaptis, kad jis visą ratą žaidžia vienas šitoj pozicijoje, kažkiek teisimas įpavaduoja, visą laiką jis stengiasi agresyviai dengti, gauna jis krūvį, pavarksta, kai pavarksta, pradeda negalvoti ir aišku, metimai prasideda nelogiškai žaidimo organizavimas, bet šis, ko viskas atsiriamė į jo keitimą. Kolinsas išvažiavo, o kalbant apie dar galimas permainas, tai paskutinis pakeitimas legionierių kolektyve? Manau, kad ne, nes aš iš kai kurių tai nematau noro aikštelį išeina, kaip taip kažkiek išeisiu, mesiu, daugiau nieko. Aš nenoriu čia pavardžių minėti, bet mane pirmos rungtynės krinta akis, kad nėra to užsidėgimo, užsivedimo kažkokios. Nėra naudos komandai, kaip sakau, senėtis turėtų, koks jis be būtų vis tiek nešti naudos, jeigu gynyboje nėra nieko, polime nuliai taškų, pataikymas nulinius, tai reikės išvadas daryti. Sakot, kad keturis kėlinius su Juventus šiandien dienai negali žaisti, tai reiškia, kad šita serija kaip ir baigta? Nu, šiai dienai, kita diena kita bus. Gal kažko sulauksime kito laiko. Bet manau, gal kaip ir gal jeigu jau būtumėm sukaupę visas jėgas, geresnis kažkiek pataikymas būtų, bet pataikymo nebuvo ketvirtam kelinį, buvo klaidos, sprendimai blogi. Aš ten nenoriu kaltinti kažkurių tai ten pozicijų, bet aš suprantu, nes nuovargio keitimo nėra ir reikia to keitimo kažkokio, kuris duotų rezultatą. Ne tai, kad išeiti ten ir pakeis porą minučių žaidėją. Simo Buterlevičiaus turbūt žaidimas irgi netenkina, labai trūksta jo indėlio. Netokio tikitės, Simo? Sako, jį išmušo visą laiką iš vėžių, kad jis žaidžia, sako, visą ratą, jis žaidžia ne savo pozicijoje ir jis nežaidžia gerai nei ten, kur turi žaisti, nes ten mažai laiko užima jo žaidimas, o žaidžia ne ten, kur jis galėtų žaisti. Jis keičia pirmą numerį, kur sako, jis gali kažkiek tai trumpam laiku pavaduoti, bet jam tenka daug laiko praleisti toj pozicijoje. Organizuos žaidimą, aišku, jam sunku, kad tai. Treneri, aš taip galvoju, ar čia reikia dar labai ypatingos analizės? Laimėjo stipresnė komanda, man atrodo, ne, šiandien dienai? Galima, ne, aš taip nesakau niekada. Stipresnis yra tas, kas po čempionato, dabar taurės varžybų kelia čempionų, stipriausias yra tas, kas kelia čempionų taurę arba čempionato Lietuvos krepšinio lygos. Šiai dienai, gal mes, taip galima pasakyti, šiandienai mes buvom stipresni, bet Kėdainiai, gera komanda, turi visose pozicijose žaidėjus ir patyrusių ir visokių, taip kad čia tikrai negalima, čia vargo ir Rytas ir visos kitos komandos, taip kad jie niekam nėra pralaimėję, labai daug taškų, taip sakykim. Aš galbūt apie savo labiau komandą norėčiau pasakyti, kad mano komanda mane erzina tie dalykai, kada mes turim išvykoje kažkokį tai tokią koncentracijos trūkumą, praradimą, sužaidžiam prastas rungtynes, nu, sakykim, Pasvalį antrą pusę sužaidėm tikrai prastą, tiesiog tokiai pametėm galvas. Ir tada mes sekančiose rungtynėse labai susikaupiam, labai atidirbam gerai, tą, ką reikia, tą, ką susitarė, tik tai erzina, kad tai būna taurės rungtynės man. Norėtųsi, kad tai būtų buvęs, sakykim, sekantis Lietuvos krepšinio lygos čempionato rungtynės. Tai vat, ir vėl po gerų rungtynių kažkur kažkas tai leidžia savo pagalvoti, kad nu štai mes jau dabar gera komanda, dabar paprasčiausiai kažkaip tai, kaip nors mes laimėsim. Taip nebūna. Tai aš linkiu savo komandai, kad nebūtų sekančios rungtynėse to koncentracijos pametimo.
Tai šiandien to nebuvo, nuo pradžios iki galo visą atidirbo ir aišku, galiu tik pasidžiaugti. Prieš atsakomas rungtynės turėti tokią persvarą, smagu. Apie gerus dalykus dar paklausiu. Zacharovas, žaidėjas, kuris grįžo į savo pažįstamą salę, išleidot jį starto penketą, bet nėra jo ir toliau, ne? Tokio, kokio tikitės? Aš norėčiau, kad mano komanda nebūtų priklausoma nuo dabar kažkaip pastoviai kažkas tai ištisai labai gerai žaistų. Pažiūrėkit, kaip ir Žalgirį ar Lietuvos Rytę, ten tie, kas turi daug pinigų ir nuperka 2-3 žaidėjus į vieną poziciją. Ne, nu aš kalbu apie situaciją pačią esminę, kad tai yra viena diena geresnė vienam, tai priklauso ir nuo priešininkų, ir nuo pačio psichologinio pasiruošimo, tiek nuo buvusių traumų ir viso kito. Tai Saša praeitas rungtynės tikrai puikiai žaidė, galiu pasakyti. Tikrai gerai žaidė, man ne taškai visada svarbiausia, bet jis gerai žaidė. Šitose jam buvo prastesnės rungtynės, šitose Karolis grįžo į rungtynės, nors praeitas rungtynės toj pozicijoje jis žiauriai blogai atrodė. Tai vat apie tai galima kalbėti. Tai man nėra esmė dabar, kas čia būtinai čia sumetė ir labai gerai žaidžia. Man svarbiausia iš 10 tentų žmonių atrinkti tą dieną kokius 8, kurie tikrai yra kariai, kurie eina į karą. Radzevičius turbūt paliko įspūdį šiandien, ne savo energiją? Labai malonė. Aš mačiau treniruotis. Mačiau treniruotise, kad jisai, nu kaip ta, kad įkvėpė oro, kad jisai neblogai atrodo. Šiandien nebuvo rizikos leisti jo. Prieš tai, kada būdo leidimai, nu, jautėsi, kad jis buvo dar pasimetęs. Jis naujokas yra, jis rūkis, tas pats, kaip iš NCA atvažiavęs. Jisai pradės žaist, va, artėja naujų metų. Tada jis pradės duoti naudą. Jis jau pradeda, šiandien jis davė naudą. Man labai, aš labai džiaugiuosi už jį. Trenerį, aš sakiau būtinai šiandien šitą pasakysiu. Ar žinot, kad esat vienintelis LKL treneris, kuris visada atsidaro buteliuką vandens per spaudos konferencijas ir dažnai jo net neišgėrė atsidarė? Blogai, ne, sugadinu buteliuką. Ne. Nu, truputį aš toks, gal emocijos turiu, laikau, truputį paprakaituoju, tai gaunasi, kad reikia vandens atstatyti skysčius. Ir mėgstu vandenį atstatant skysčius. Ir pabaigai gal, 21 taškas, tai šita serija, šita dviejų rungtynių serija baigta, viskas joje aišku. Jokio būdu ne. Niekada tai nėra aišku. Šiuolaikiniam krepšinėje, jūs matėt, mes patys, plus 6 po 2 kelnių, liktai ramu ir gaunam 20 taškų. Čia nieko, nieks nieko nepadaryt. Čia labai priklauso, jeigu labai priklausys, kaip mes žingsim į tą aikštelę savoje areną. Ar kaip kariai, kaip šiandien, ar kaip kariai, ar išeisim vėl tokie, nu, kaip nors galbūt ten. Gal biškį gynyboje vienaip, kitaip, gal savaip susiginsiu. Labai daug kas nuo to priklauso, visada gyvenime. Tada lieki iš didelės komandos, iš labai maža komanda. Ir Kenny Gainsas jau grįžta. Nu, tikėtina, galvau, gal šiandien, bet gal dabar savaitgalį, nu, matysis iš tikrųjų. Tiesiog čia jau ne aš galiu atsakyti, o klauskite daktaro toj laidoje. Okay.